Queste scelte le macro, sbarcato, sbarcato. Questo qua è? Ah ah. E questo è mio. Questo è mio che si pare in una canna. Questo è verito, signor, lei che ti fa a fare in vita? Non mi la fa a fare in vita. No, gli aggiungo. Ma si fa giù a fare in vita. Čia daugiau tų tik įpliausių, daugiau yra. Aš mačiau, na kart kažkokių baltų. Jo, na kart buvo daugiau, panveži kažkaip nesam sutikti iš Šiauliuose pastovysiu ten. Ko? Važinėjančių sarėtis. Nes čia gali sukti kairį, nes atsitikti. Nebėra, gal neprigyja. Kažkas tokio, ar nebijoji? Aš nieko negirdu, kad sako. Saločiais bijoji per tiltą, ne?
Dairykis, Rimylė, kodėl tu nesidairai? Kodėl tu per sankirtą važiuoji nesidairai? Dar kartą, čia dabar žiūrėk, nes stebėk irgi. Gali išlysti, kas vyra, čia dar kas nors. Kodėl tu nesidairai, Rimylė? Kas tau, rinkėsi? Dabar? Dabar par, važiuojam į kitą pusę. Tik tą Rimylę kur gerai. Važiuojam, Šiauliai šviečia. Šiauliai šviečia, sakau. Kur? Šiauliai šviečia, sakau, negirdi. Na. Prie Fontanero. Fontanero, no. Fontanero. Fontanero, sakau, Fontanero. Fontanero. Fontans, no. Nieko nenorit čia. Nieko nenorit, sakau. Frozen norit. Frozen norit. Važiuojame parko dabar, pasižiūrėsim, kaip remontuojas parkas. Ar nesisiremontuoji? Ten turi būti kažkur. Čia nuvažiuosim? Ar laiptai? Aik tu savo. Ačkarika nugriuonė. Ačkarika net nugriuonė. Čia tas parks, kur karstėmės, Tarzant, kur buvo. Tas parks. Nu va čia, toj dešiniai. Ne, kažkur kitą remontuoju. Čia man tada remontuoju, kažkur daro. Vėl raudon. Ir čia, ir čia raudo. Pavadžiam į virdelį. Šis labai gražus. O kaip kėdėtų gražiau, kad va taip, tai būna, ar va taip? Nu kažkaip. O kodėl taip, kad... Ne, kaip tu nori, kad tu gražiau taip pradėtutės, ar va taip? Kaip vyru pastatyti, kur gerai. Ir va parą. Man tik geriau pastatyti, bet taip. Gerina mane rūdų. Thank you.
Багато в темно. Ну. Ти важаєш, чи то? Вас об'єдні? Ріші та важаю. Кой ще дара дала? Ха. Аж мага викінчити крижмок. А не? Ха ще дара не жінав? Ка ще вікста. Nežinau, ar kur nors, ar kas, ar kaip. Ne, ne. Fontanai neveikia. Kodėl neveikia, ta nėra? Nu, tai moti, lengės, viso kas jums yra. Par šitą nenorėt pravažiuoti? Ne. Taip, bet čia gerai būtų jį pravažiuoti. Ne, ne. Keičiasi lidu. Nes lidu gerai. Gerai, gerai. Žinau, kur pišiu į ferį, ten. Pasisakiokit, kol nebus mašinų ir važiuosim. Kai nebus. Nėra, važiuoja. Thank you.